Labas rytas visiems. Kaip jūs gyvenat, kaip jūsų vasara, ką gero veikiat, papasakokit. Nes aš kartais sulaukiu žinučių, bet komentaruose nelabai rašot, tai va, tai man galit papasakoti, ką planuojat čia vasarą veikti gero. O dabar aš jums noriu parodyti, ką aš turiu naujo savo spintoje. Kam yra neįdomu šitas rytis apie drabužius, tai galit iš karto prasukti. Aš čia pačioje kažkur tai parašysiu laiką, nuo kurios minutės galit žiūrėti. Toliau, nes kaip visada, mes žiūrėsim ne vien drabužius, mes paveiksim ir kitokių veiklų. O kam įdomu, tai pasilikit su manim ir pasižiūrėsim, ką aš čia turiu šį kartą gero ar blogo. Tai šį kartą pas mane tie siuntinys iš Dress Lily, čia jau antrą kartą jie man atsiuntė. Ir tiesą pasakęs, man žinokit, labai smagu būna daryti tokius holus. Dėl ko? Dėl to, kad būtent iš tokių atkiviečių kompanijų būna ateina kartais tokių nesąmonių, arba pavyzdžiui, nuotraukai atrodo vienai, pralybėje atrodo kitaip. Tai kitą kartą iš tikrųjų net smagu yra pasijuokti ir tiesiog aptarti, ant kiek būna nesąmonių, ant kiek skiriasi. Tai va, tai aš jums dabar ir parodysiu, ką aš čia turiu. Turiu, žinokit, ir labai nerealių dalykų, iš tikrųjų, kas tikrai labai gražu ir man labai patiko, kas taip meme. Ir, na, ta prasme, kaip visada, mes čia viską to apsižiūrėsim ir apsitarsime. Tai galbūt pradėsiu aš pirmiausiai nuo dviejų dalykų, kurie yra ne drabužiai. Vienas yra skirtas makijažui, kitas yra skirtas virtuvai. Tai galbūt pirmiausiai parodysiu virtuvai, kadangi dėl šito aš labiausiai džiaugiuosi ir jau labai nekantrauju išbandyti. Tai pasižiūrėkit, ką aš turiu. Ir kas nežinot, kas tai yra toksai kaip, nu, čia slengu, kaip pasakyčiau, lietuviškai kočėlas daryti sausainiams. Tu iškočioji tešlą ir paskui su šitu va, kočėlu būtent perini per viršų ir visos va šitos figūrėlės, šitie įspaudimai lieka būtent tešloje ir taip gražiai iškepa sausainiai. Aš žinokit, nieką nebandžiau, bet aš labai daug mačiau ir Instagrame, ir Pinterest'e ir aš labai irgi norėjau ir galvoju, reikia ir man pabandyti. Tai ten buvo keli pas juos, tai aš tokį, nu, vat kalėdinį užsisakiau čia, kaip jau galit matyti su aglutėm, su visokiais briedžiais ir panašiai. Nu, tai va, tai kažkuriam tai vlogė galėsiu kepti sausainius ir pabandysiu. Tai aš labai tikiuosi, kad veikia, nes tiesą pasakius, kai žiūrėjau internete, tai atrodo, kad nu labai gražus ten gaunasi tie sausainiai. O kitas, tai aš sugalvoju užsisakyti makiažo šepetėlius. Tai aišku, jie čia nėra kažkokia fantastiška, bet atrodo, ką žinau, kasdienai naudoti, man makiažo šepetėlį visą laiką trūksta, nes aš panaudoju vieną kartą ir aš dedu plauti. Tai man visą laiką, žinokit, trūkumas, jeigu būna nespėjęs išsiplauti ir laiko neturiu ar dar kažkaip, tai paskui tenka man jos purvinus naudoti, aš labai, žinokit, nemėgstu. Nu, tai tiesiog po tokį rinkinuką va pasiemu. Toliau, ką mes čia, ai, dabar jau turime drabužius, ne? Nu, tai gerai, galbūt pradėsiu nuo suknelės, kuri man graži buvo. Ir jums aš ją parodysiu. Taip. Aš kažkaip visada įdėsiu nuotraukas, kaip atrodo ant manęs visi šitie drabužiai. Tai šita suknelė štai kaip atrodo. Tai yra ilgom rankovėm. Aš tiesą pasakiau, žinokit, prisisakiau kažkokiu megztiniu bliuskogom rankovėm. Nu, bet nieko, vasara praeis, iš tikrųjų ateis ruduo ir paskui labai džiaugsiuosi, kad turiu tokių šiltesnių drabužių. Taigi, tai suknelė yra štai tokios labai paprastos spalvos, tokia, nu, labai lengvutė, ilgom rankovėm, ta prasme, nu, visiškai, visiškai paprasta, nieko ypatingo, bet yra va toks diržiukas, tai tiesą pasakius, aš kai išėmiau už pakuotės, tai aš taip galvoju, me, kažkokia netokia man ta suknelė, bet pasukai užsidėjau, tai žinok, kad man jinai ir prilipo, kažkaip labai gražiai atrodo, ir ta medžiagytė va tokia visai faina. Nu tai va, tai šita, žinokit, atrodo taip visai nieko ir gan neblogai pasiūta, tai aš manau, kad aš šitą tikrai pasiliksiu ir nešiosiu labai laimingai ir patenkinta. Toliau, gerai, parodysiu galbūt dabar šitą suknelę, kurią aš įsivaizdavau visiškai kitaip ir nežinau, ar tai čia pas mane liks, ar neliks, iš tikrųjų, aš dar, žinokit, mastau. Tai yra tokia ale megsta suknelė su taškiukais. Tuo palauk, kad aš jam parodysiu. Štai kaip atrodo. Čia vat yra tokia iškirpta, matot, su tokiais taškiukais, paraukimai apačioje, rankovės tokios plačios ir taip pat ateina su diržiuku. Tai dėl ko aš sakau, šiaip užsidėjus, tai forma labai gražiai atrodo, ta prasme su to diržiuku, kai užsidedi, tokia gaunasi vos, nežinot, kaip lėlytė suknelė, kai būna. Tikrai, nu, labai gražiai atrodo, bet aš, mat, nežinau dėl tų burbuliukų, aš dar mastau, žinokit, ar man jie patinka, ar ne.
Palaukit, va dabar jums kažkaip fokusuoja. Va, jūs pasižiūrėkit, ką jūs galvojate. Ar čia tie burbuliukai kažkaip blogai atrodo, ar kaip tik čia jie labai fainai atrodo. Tai vat man čia vienas toksai dalykas, kuris kliūna. Nes šiaip tai, ką aš žinau, pats mezgimas atrodo nieko. Aišku, čia nu, pasakysi, kad čia ta suknelė nekainavo ten 500 eurų. Ta prasme, nu tokia paprastutė kasdienė, bet šiaip irgi neblogai atrodo. Tai vat sakau. Dar dėl šito, žinokit, galvoju. O tarp kitko, jinai labai šilta. Tai va čia yra vienas toksai faktas, kuris mane veda link tos pusės, kad aš ją pasilikčiau. Nes man, kai ateina ruduo, žiema, aš taigi visą laiką labai sušalus būnu. Nu, gerai. Dabar parodysiu suknelę, kuri turėjo būti suknelė, bet man jinai yra kaip tunika ir aš jos manau, kad nepasiliksiu. Ir netgi spalva visai man kažkokia netokia, kokią aš sakiausi. Tai palaukit. Va taip, aš parodysiu. Žiūrėkit. Štai kaip atrodo, va čia yra pečiai, čia turėtų būti toksai kaip ir prakirpimas, bet užsidėjus realiai, tai žinokit, to prakirpimo beveik net ir nesimato. Va čia toksai kaip yra ir kaklas, nu ir matot, čia ta medžiaga yra, nu, taip įdomiai padaryta, toksai ale mezgimas ant medžiagos, nu ir to prasme, va tai va tik iki žemės, va eina. Žemė, sakau, nelabai man iki kelių daina. Bet esmė ta, kad šitas daiktas turėtų būti suknelė. O man, žinokit, yra tokia nugrinai kaip tunika. Ta prasme, aš kaip suknelės jos tikrai nenešiočiau. Man jinai yra žiauriai per trumpa. Jeigu ten, nežinau, mergina 1,50 m, tai tuomet galbūt tai būtų galima nešioti kaip suknelę. Bet aš tikrai jai esu per aukšta, žinokit. Ir apskritai man ir ta medžiaga tokia, nežinau, nelabai kažkaip lipo. Nu, nelabai net ir patogi, tai sakau, va šitas daiktas tikrai pas mane nepasiliks, aš ją įsivaizdavau visiškai kitaip, žinokit, man, nežinau, šitas dalykas nepatiko. Tik tai vienas dalykas, ką turiu pagirti, kad kažkaip pasiuvimas yra visai neblogas šį kartą, bent kol kas nepastebėjau, kad būtų kažkokie siūlai išlindę, tai vat nežinau. O sekantis daiktas irgi turėjo būti suknelė, nežinau, kuriam čia gale skaito suknelė, bet turėjo būti. Bet aš tą pasiliksiu ir tą pasakysiu, kodėl. Tai žodžiu, oi, palaukit, čia taip turėtų būti. Va, čia yra, taip atrodo, priekis, tai yra toksai vienas kaip ir petis. Atidengtas ir eina su štai tokia juostele, tai yra juodomis rankovėmis, nu ir čia vat paprastai, nu grinai va tokia turėjo būti kaip ir trikotažinė juoda suknelė. Šiaip medžiagytė, žinokit, faina, man patinka, neturiu tikrai ko skųstis, mano dar kamera neperdeda tos tokios juodos spalvos, nes tikrai jinai yra tokia labai juoda ir viskas yra su ja gerai, bet problema, kad šita, nu aš sakyčiau, dar yra trumpesnė negu šita. Ta prasme, nu čia jau jeigu mergina ir labai jau tikrai yra žemo ūgio, aš nemanau, kad tu šitą daiktą nešiosi kaip suknelę. Nu, ta prasme, čia grinai yra palaidinė. Tai kadangi man patinka pats dizainas, pats pasiuvimas tikrai gražiai atrodo, tai aš šitą, žinokit, sakiau, pasiliksiu tiesiog nešioti kaip palaidinę. O tarp kitko, dar žiūriu, dydis šitos irgi yra XL, tai čia XL, tai nu, aš nemanau, čia galima sakyti, kad čia M yra. Tai va. Tai kaip ir dažnai būna su dydžiais netitikmenis. Toliau, ką mes čia dar turim? Ai, megztinis. Megztinį, kai tik tai išsiėmiau, tai pirma mintis, aš taip galvoju, a, jisai pas mane nelieka. O paskui aš jį užsidėjau ir žiūriu, kad man visai čia patinka, kaip atrodo. Tai aš dar nežinau, žinokit. Aš jums įdėsiu nuotrauką, jūs pasižiūrėkit ir man pasakykit, man pasilikti šitą megztinį ar ne. Nes matom, nu, jis toksai visai paprastutis, ta prasme nieko ypatingo, šiek tiek yra toksai trumpesnis ir turbūt gražiausia dalis yra tai štai čia priekyje, kur susiriša. Tai va, tai sakau, taip va tik išėmus jisai man ganėtinai netgi prastai atrodė, kažkaip nėra, galvoju, kažkoks jis man čia neaiškus. Bet va sakau, kai užsidėjau, man tiesiog labai patiko jo forma, labai gražiai ant džinsų atrodo ir ant kelnių visokiausių, tai va nežinau, tai jūs parašykit, kaip jūs galvojat. Ir irgi matot, įsigijau aš kelis tokius va juodus drabužius, nes man visi irgi rašėt Instagrame, kad man labai tinka juoda spalva, tai galvoju. Paklausysiu jūsų ir įsigysiu kelis juodus drabužius, nes kaip žinot, aš nelabai juodų drabužių nešioju. Toliau ką turiu? A, turiu gerai. Turiu du labai fainus daiktus ir vieną tokį turiu, kuris ne visai toksai, kokį aš įsivaizdavau. Tai galbūt fainus daiktus paliksiu aš jau video, ne video, bet mano holo pabaigai ir parodysiu.
apie ką aš dabar aš čia kalbu. Tai pirmiausiai užsisakiau štai tokį bliuzoną, tiesiog vaikščioti namuose. Aš su tokiais bliuzonais niekur neinu, žinokit, bet jeigu, tarkim, tvarkausi namuose arba kažką valgyti, ten darau, žinot, visą dieną, kai aš būna virtuvėje, kuičiuosi, tai galvoju, tokių reikia. Jisai yra ypatingai šiltas, man matot, yra ta tokia kaip ir medžiagytė viduje. Tikrai, man, kai ateis ruduo žiema, tai aš jį nešiosiu ir būsiu labai labai laiminga ir patenkinta, kad aš jį turiu. Vienintelis dalykas, tai man nepatiko tie paukščiukų spausdinimai. Aš kažkaip iš pat pradžių galvojau, kad jie išsiuvinėti, o paskui galvojau, o gal ir spausdinti, nu bet bandysiu užsisakyti. Ir kai atėjo, tai, nu, nežinau, žinokit, gal ir čia nieko, bet man dabar toksai pirmas įspūdis, kad jie pakankamai greitai nusiplaus. Tai, žinokit, žiūrėsiu, aš tikiuosi labai, kad aš esu neteisi ir kad man čia nenusiplaus ir taip ir bus. Nes šiaip sakau, pas bliuzonas, tai žinokit, fainas, jisai pas mane tikrai lieka tiesiog, vat, nešioti namuose, kai man bus šalta, nes jisai tikrai labai labai šiltas jaučiasi. Aš netgi kai matavausi, kad jums padaryti nuotrauką, tai žinokit, labai tokia šilta diena buvo, tai vis tiek, kol aš ten pasistaipiau prieš tą veidrodį, kol pasidariau nuotraukas, tai taip sušilau, galvoju, eina sau. Ir dar du megztiniai, nu klausykit, sakau, aš tokį žeminį, klausykit, holą turiu, nu bet nieko, jau ką užsisakiau, tą užsisakiau, tai parodysiu pirmiausiai štai šitą. Šitas megztukas labai man gražus, žinokit, labai patiko. Vat, kaip atrodo, buvo ten kelių spalvų, man atrodo, buvo mėlynas ir buvo toksai, vat, šviesiai rudas. Tai aš nusprendžiau užsisakyti šviesiai rudą, galvoju, nu, tokį labai lengvą, žinot, prie visko ir pritaikyti, gali ir prie kelnių, ir prie džinsų visokiausių. Tikrai, ir vat, mezgimas yra labai gražus, vat, matot, rankovės kokios. Beje, pas mane nagas, kaip matot, yra nulūžęs, vakar nulūžo žiauriai blogai. Nefokusuoju, bet taip pat per vidurį, žinokit, iki kraujo, tai aš čia vakar biškiai kankinausi, tai aš jau nukirpau, tai galbūt šiandien suspėsiu nagus pasidaryti, žiūrėsim, bet sakiau, žinokit, darysiu trumpesnius. Žinau, kad labai gražus yra, bet jo, man truputėlį yra per ilgi. Aš esu šiek tiek per daug kerėpla, kad aš tokius ilgus turėčiau ir jų nenusilaužčiau. Tai va, o grįžtant prie megztinio, tai man dar labai, žinokit, patiko megztinio mezgimas čia priekyje. Pasižiūrėkit, tikrai labai gražiai atrodo. Yra tikėti tik tai parašyta, kaip skalbti, bet neparašyta, iš ko jisai yra pagamintas. Bet man atrodo, žinokit, kad jame yra vilnos. Nes aš irgi, kai matavausi, aš jau užsidėjau, žinokit, ir man jisai truputėlį likti net graužia. Tai aš dėl to pagalvojau, kad jame galbūt yra šiek tiek vilnos, tai taip pat jisai turėtų būti labai šiltas. Ir pats paskutinis, kuris, žinokit, aš tuo metu matavausi su džinsais, nu ir man taip prilipo ir galvoju, nu va, tobula kombinacija, džinsai ir šitas megztukas. Nu labai man jisai toks mielas, ką žinau, gal ne visiems patiks, man tai jisai tikrai labai patiko. Tai yra štai toks baltas megztukas, labai gražus, tarp kitko irgi tas mezgimas. Nu, atrankovis paprastas ir jo pats grožis yra apačioje. Pasižiūrėkit, kokia apačia. Toksai labai, nu, romantiškas man šitas megztukas. Kažkaip nežinau, man tiesiog jisai labai prilipo. Aš dar kaip žiūrėjau puslapį, tai aš taip galvoju, nežinau, gal fainas, gal ne fainas, sakytis, nesakytis, bet paskui nusprendžiau užsisakyti ir tiesą pasakius, vat ir šitas megztukas, ir šitas, tai žinokit, atrodo geriau netgi negu jų puslapyje, nes dažniausiai tai būna atvirkščiai, dažniausiai būna, kai su tom suknelėm užsisakai gražias sukneles, o ateina kažkokios neaiškios tunikos. Tai va. Tai tiek turbūt, ne? Visi drabužiai. Jo, tai va, aš šiandien parodysiu. Dar iš tikrųjų, dar vieną turiu aš tokį siuntinį su drabužiais iš kitos parduotuvės, kurį norėsiu jums parodyti. Pagalvoju, dabar palauksiu dar porą filmukų, nes irgi čia su tais drabužiais, nu, kad neatsibostų nei jums iš tikrųjų čia tą patį per tą patį žiūrėti, nei man irgi čia, žinot, rodyti tenais tris video iš eilės, vien tik tai apie drabužius. Aš kaip, žinot, visą laiką labai stengiuosi kažkaip paįvairinti, parodyti ten ir drabužių, ir kosmetikos, ir maisto, ir ką mes veikiam, ir panašiai. Tai va, tai gerai. Dabar viskas. Einu, susitvarkysiu viską ir tada eisim kažką tai gerą paveikti. Va, kiek beliko mūsų braškių ir trešnių. Labai žinokit skanu, ypatingai trešnės ir tokios saldžios labai labai man patiko. Bet braškės tai kažkaip žinokit galvoju, kad bus truputėlį saldesnės. Nu, bet vis tiek gal dar biškutį reikia palaukti, dar, nu, nėra dar tas toksai pats jų sezonas.
Taigi aš sugalvojau, kad man reikia pagaminti lazaniją šiandien ir kaip tik turiu pasiruošusi aš raudono padažo nuo anos dienos, tai tiesiog įdėsiu mėsą maltą ir pagaminsiu baltą padažą, o makaronus šį kartą nusprendžiau, kad darysiu pati. Tos makaronų lakštus, tai va galėsiu jums kaip tik parodyti, kaip aš juos gaminu iš semolinos ir kiaušinių. Jau kažkada esu jums pasakojus, bet kiek pamenu, niekada nesu rodžiusi. Na, prieš darant mano makaronų lakštus, tai dar kartą pasikartosiu ir parodysiu ingredientus. Tai va, čia yra semolina, aš ją perku Istanbul parduotuvėje, bet manau tikrai galima ir kitur rasti. Trys kiaušiniai, šaukštas alyvuogių aliejaus ir žiupsnelis druskos. Viskas realiai, ko jums reikia. Aš šiaip žinau, kad visą laiką dedu semoliną iš akies. Tiesiog pasižiūriu pagal tešlos konsistenciją, bet dėl to, kad rodau savo filmuke, pasižiūrėjau internete, tai maždaug turėtų būti trim kiaušiniam 2 puodeliai semolinos. Bet aš sakyčiau, kad tikrai žinau, kad reikia žiūrėti, va dabar aš kai darysiu, aš jums parodysiu, iki kokios konsistencijos tešlą aš darau. O gaminsiu, aš šiaip KitchenAid, galima šiaip ir rankom suminkyti, bet tai yra pakankamai kieta tešla, tai rankom truputėlį yra sudėtinga. Tai va, sumušu aš visus tris kiaušinius į savo mikserį, dėsiu žiupsnelį druskos, ką žinau, čia žiupsnelį daug nereikia, va, truputėlį ant šaukšto nedaug, ir vieną tokį nelabai didelį šaukštą alyvuogių aliejaus. Štai taip. Ir dabar dėsiu semoliną. Tai aš kaip sakiau, kiek žiūrėjau internete, tai maždaug turėtų būti 2 puodeliai, bet aš pirmiausia įdėsiu vieną ir tiesiog žiūrėsiu, kaip man bus konsistencija. Nu, maždaug vienas. Taip, naudosiu aš štai tokį angalį, jeigu kas nors naudojat šitą aparatą taip pat. Ir uždėsiu maišytis ir tuomet po truputėlį vėl pridėsiu semolinas. Va, kokia gavosi graži mano tešla, bet galiu pasakyti iš karto, kad yra nesąmonė, 3 kiaušiniai ir 2 puodeliai. Tiksliai, aš žinau, kad jum pamatavau bedarydama, tai yra 3 kiaušiniai ir 1,5 puodelio semolinos, kad gautųsi štai tokia tampri graži tešla. Tai dabar ką aš padarysiu, aš iškočiosiu ir supjaustysiu tokiais makaronų lakštais, pamatuosiu maždaug, kad man tiktų šitoje formoje, kadangi joje ir kepsiu. Tai dabar turbūt yra pati sunkiausia dalis, tai iškočioti šitą tešlą, kadangi jinai yra pakankamai kieta ir dažniausiai būna naudoji tokia kaip ir pastos mašina, kaip čia dabar makaronų darimo mašina, aparatą tokį, bet pas mus jisai toksai nelabai puikiai veikiantis, tiesą pasakius, reikia nusipirkti naują, tai aš šiandien žinau, kad bandysiu daryti rankomis, tai aš manau, kad turėtų viskas gautis. Na ir štai mano pasta pabaigta. Kaip galite matyti, ne visai gražiai, kai kurie yra kampučiai supjaustyti dėl to, kad man rankų buvo pakankamai sunku iškočioti, nemeluosiu, nes kaip minėjau, tešla yra kieta. Tai aš taip žinokit, taupumo sumetimais tos ir kampus tokius įdėjau, kad man nereikėtų dar kartą tos tešlos perkočioti. Tai vat už tai keli yra tokie ne visai lygūs kampučiai, kaip galit matyti pavyzdžiui čia. Paskui ten dar irgi toksai yra apkramtytas šiek tiek. Bet manau, kai į lazaniją sudėti, tai visai tiks. Tai va, tai dabar mano yra makaronai pagaminti. Tenais verda raudonas padažas. Ir dabar beliks man pagaminti baltą padažą ir galiu viską kartu sudėti. O recepto tai kažkokio pilno aš čia nerodysiu. Kam įdomu ir kas nematė, tai pas mane kanale yra padarytas atskiras filmukas, kaip kepti lazaniją. Tai aš galėsiu tiesiog palikti linką apačioje. Ir jeigu kažkam tai įdomu, galėsite ten ir pasižiūrėti. Tai tiesiog galima iš šito video paimti makaronų receptą, jeigu noriu taip visiškai viską nuo nulio padaryti ir jau iš to filmuko tiesiog kaip pasidaryti ir mano padažus.
Na kągi, ir mano lazanija pabaigta. Klausykit, dar neiškepus, o jau kaip gražiai ir skaniai atrodo. Tai iš tikrųjų gavosi šiek tiek daugiau padažo, negu aš norėjau. Tai šį kartą bus tokia šiek tiek paskendusi padaže, bet aš manau, kad turėtų būti kaip tik labai skanu. Ir aš labai tikiuosi, kad viskas puikiai man gavosi su tais naminiais makaronais. O pačią lazaniją tai iškepsiu tik tai vakare, kadangi mano vyras dabar miega, tai galvoju, kad būtų šiltas maistas, tai tiesiog įdėsiu kepti, kai jisai atsikels. O ta proga, kad mes esam šiandien namuose ir niekur neinam, tai pagalvojau, kad tikrai reikia man susitvarkyti nagus, nes nu ir negražiai labai atrodo. Ir jeigu aš jį dar kažkur tai užkabinsiu, tai man čia jį labai užskaudės. Tai einam parodysiu, kokius nagus aš šiandien darysiuosi, kadangi jau tokią kaip ir idėją savo galvoj turiu. Na, o nagai mano šiandien bus raudoni, aš aną dieną norėjau tokių nude, labai jau, nu, neryškių, man Kamilda darė, o šiandien kaip tik atvirkščiai noriu tokių ryškių, tai vat pasirašiau štai tokį raudoną gelį, daug raudono blizgučių, mano idėja tokia yra, kad daryti beveik visus nagus su blizgučiais ir ten dar šiek tiek turiu tokių lipdukų, tai dabar jau bent kol kas galvoju taip, kad padarysiu keturis nagus su blizgučiais ir vieną tiesiog truputėlį blizgučių ant galiuko nago ir šiek tiek dekoracijų, bet darant gali būti, kad mano idėja pasikeis, nes man kartais taip atsitinka. Tai va, o dabar eisiu pasidarysiu nagus. Na, tai pasidariau nagus, tiesiog tokius paprastus. Matau, kad dar katės plaukais aplipę už tai, kad nusiploviau rankas, bet vis tiek tas gelis toks dar čiut-čiut limpantis. Ir einam pasižiūrėti, kaip atrodo mano lazanija viduje. Nes jau žinau, kad mažai jos beliko. O, aš čia įjungsiu šviesą. Štai mano lazanija. Nes vyrai atsikėlė ir sakė labai išalgę, tai sakau, kepkit, nelaukit manęs, tai čia jie ne tik iškepė, kol aš nagus pasidariau, bet pusę ir suvalgė, aš paskui atėjau tik tai gabaliuką suvalgiau. Nu, bet žinokit, tikrai verta pasidaryti makaronų lakštus pačiai, už tai, kad skirtumas tikrai yra didžiulis. Labai labai gavosi man skani lazanija. Tai mes dar planavome važiuoti į depo, nepasiėmiau aš nei savo stovo nieko, nes ten negaliu filmuoti, o bevažiuodami ten sugalvom, kad važiuojam vis dėlto į Senukus ir Rimi, visai į kitą pusę. Tai galvoju, dar būčiau pafilmavus, bet bent jau parodysiu, ką nusipirkom, tai tiesiog parodysiu Rimi pirkinius taip abstrakčiai, nes keli tokie yra įdomesni. Ir taip pat parodysiu, dar nusipirkau kelias knygas, žinot, ką užmačiau, kur yra Nordika šalia IKEA's. Prekybos centre vidury padaryta tokia sala ir ten pardavinėja visokias knygas, ten toks ale išpardavimas, kad ten kainos juokingos, kai kurios ten knygos iš vis ten 2, 1, 3 eurai kainuoja, nu to prasme visai papigiai. Tai aš kelias nusipirkau vieną receptų, kitas kitokias, tai dabar aš jums irgi parodysiu, bet pirmiausiai pasižiūriu mano Rimi pirkinius. Na va, kiek mes čia visko nusipirkom, tai pirmiausiai pasižiūrėkit, nusipirkom lėkštes, kurias mes ir turėjom prieš tai. Atsimenat, kai buvom Lietuvoje, mes kaip bute gyvenome, mes buvom nusipirkę šitas lėkštes. Tai šitas būtent yra makaronam visokiam, žinot, kai būna kokiam košėm galbūt. Ir štai šitie dubenys, mes taip pat dar turėjom prieš tai lėkštes ir puodelius, bet mums nei lėkščių, nei puodelių tikrai nereikia. Ir mums jie labai patiko, ir mes prieš išvažiuodami iš Lietuvos juos atidavėm. Ir dabar šiandien žiūrim Rimi, kad ir vėl yra, tai sakom, nusipirksim. Tai va, tai tikrai labai gražus tokie indai ir šį kartą buvo trijų spalvų, bordo, žali ir tokios kaip kreminės dramblio kaulo spalvos, bet mes bordo turėjom, mums kažkaip labiausiai patiko, tai bordo ir pasiėmėm. O daugiau, tai mes čia visokio maisto prisipirkom, tai va, pienas, sūris, dabar pasiėmiau tortilijų, man pastaruoju metu labai patinka, žinokit, su kokiam salotam, su mėsa pasidaryti, taip pat pasiėmiau rūkytos lašišos, čia yra tie taleriai vadinami tokie ale kaip krakeriai, tai vat mano vyras pasiėmė paragaut, sako, gal bus skanu, o aš tokių va krakerių pasiėmė, kadangi turiu keletą tokių įdomesnių užtepėlių, tai kartais tikrai norisi, šitos yra su sezamo sėklomis, aš labai mėgstu, būtent šitų, tai žinokit, nesu ragavus, tai nieko negaliu pasakyti, ar jie skanus ar neskanus, bet tiesiog pasiėmė, taip žinokit, atsitiktinai, tai tikiuosi, kad bus skanu, taip čia yra batonas, agurkėliai švieži, lietuviški,
Nu, lietuviškų turbūt jau aš nežinau, ar sako dar lenkiški kokie. Nu, bet esmė ta, kad jie yra skanus. Visokių sūrių prisėmėm, vat mozzarellas. Mes jie visur dedam ir į makaronus, ir į pizzą, ir į salotas, ir visur. Ir dar pasėmėm sūrio. Pavyzdžiui, vat šitą Prūsiją, tai aš anksčiau visą laiką pirkdavo vilkyškius, jie labai yra skanus, tai pasėmėm gabaliuką. O mes dabar čia atradę sūrį, kartais perkam Rimi, kartais Maximui. Vadinasi, Mazdam sūris. Labai žinokit skanus ir su muštiniam, ir pavyzdžiui, į kokius makaronus įdėti, nu žiauriai patinka. O čia yra vynagų sėklų aliejus. Aš noriu padaryti majonezo, kadangi mes jau kaip tik vakar pabaigėm suvalgyti naminį ir norėjau tiesiog paimti paprasto aliejus. Tai kažkaip mano vyras sako, tu pasižiūrė galbūt kokį nors kitokį aliejų galim panaudoti. Iš pat pradžių galvom, gal alyvuogių aliejų, bet aš sakau, alyvuogių aliejus turės tiesiog per daug skonio. Tai nežinau, kaip majonezas gausis ir kiek žinau, vat būtent vynagų sėklų aliejus labai tokio stipraus skonio neturi. Tai žinau, kad bandysiu šį kartą majonezą daryti su tokio aliejumi ir matysim, kaip man seksis. Aš žinoma, kaip visada pafilmuosiu jums ir papasakosiu. Tai pasakysiu, ar skaniau negu su paprastu aliejumi ar ne. Paskui va dar pasiėmiau šitą sumuštinį duoną beto su sėklomis. Aš jį anksčiau visą laiką pirkdavau, man žinokit labai skanu, labai patinka. Toliau kažkai čia visokie bulijonai. Toliau pasiėmiau sumuštiniam kažkokios mėsytės, kaip jinai dabar čia šita vadinasi, kiaulienos kumpis prosciutto crudo. Va, aš tokias šokas labai mėgstu su muštiniam, paskui vynogių savo skaniausim, nes man tokios didelės vynogės yra žiauriai skanios ir taip pat taigi šitiem džiamam, o jie nebuvo išpardavimai. Tai dabar man atrodo, ar du pem, aš dabar neatsimenu, o aš jos labai mėgstu. Tai pasiėmiau kaip visada savo numylėtą jėdųjų vyšnių, čia man yra pats geriausias džiamas labai labai skanus. Ir vieną pasiėmiau su štai tokiu vaisiu, kuris vadinasi kumquat, nežinau kaip čia jį dabar teisingai perskaityt. Aš jį esu ragavus Brazilijoje, tai žinokit skanus, labai įdomus, tai pasiėmė taip pat ir džemo paragauti. O čia yra va dar gėrimai, taip mineralinis, mano Coca-Cola numylėta, kuri niekaip nesibaigė, tai šiar gėlių blin toliau. Ir dar pasiėmėm štai tokią dėžę irgi krakerių. Tai čia turbūt kažkas panašaus kaip ta maišelėje. Kiek suprantu, čia yra be skonių, tai aš galvoju, arba galima su kokiu ten rududu ar rogienę pertepti, tokius kaip yra gėlius padaryti, arba tiesiog galima kaip krakerius valgyti su kažkokio muštepėlėm. Tai irgi va tokią dėžę pasiėmėm. Ir man atrodo, šita dėžė buvo, jeigu neklystų, 3 eurai. O dabar einam pasižiūrėsi mano knygas. Na štai, o čia yra ta krūvelė, kurią gavau iš knygyno salelės. Ir dabar nepasakysiu visko tiksliai, kas kiek kainavo, bet už visą šitą krūvelę, už viską, žinokit, sumokėjau lygiai 20 eurų. Tai va, tai pirma knyga yra šita, vadinasi papuošalai, 55 stilingų derinių idėjos. Tai man pasirodė, kad kažkas va tokio įdomesnio. Tai va čia bus galima paskaitinėti. Štai. Paskui pasiėmiau dar vieną tokią kaip kalendorinę knygą. Aš savo vieną turiu, tai man kaip ir kitos nereikia, bet čia šitą pasižiūrėjau, kad labai faina yra viskam tiesiog užsirašyti. Aš labai mėgstu visokius ir sąrašus daryti ir tarkim, ką jums papasakoti per filmukus, ten šiaip visokius užsirašinėti. Tai pasižiūrėjau, kad tikrai labai faina ir vat ant šitos, kadangi kaina yra, tai šita kainavo 4 eurai, ten buvo visokius spalvų, bet kažkaip man vat žalia tokia mėliausia atrodė, tai pasiėmiau šitą. Ir va, dėl šito daikto, tai žinokit, labai džiaugiuosi, pasižiūrėkit, ką aš radau. Va, šitas kainavo 2 eurai, tai yra keksiukų formelės. Nu, bet klausykit, kokios fainos šakės, ane? Nu, nerealis, aš net nepasižiūrėjau, ne kiek čia yra. Ai, čia jų yra 100. Vau, tai čia iš tikrųjų žiauri gerai. Nu, nes aš tai pamačiau, man labai patiko paveiksliukai, tai iš tos laimės nežiūrėjau nei kiek čia yra, niekas, tai žinau, kad pagrebiu ir nusipirkau. Nu, tai jau čia mano dabar keksiukai žiauriai fainai atrodys, taip jūs galima dar ir keksiukų kurią nors dieną iškepti. Paskui žiūrėkit, radau štai šitą knygą, Saldžios dienos su Liu. Aš esu girdėjus apie šitą knygą, bet kažkaip niekad nesu netvarčiusi, bet dabar, vat, kadangi buvo irgi nuolaida, tai tiesiog perverčiu ir pasižiūrėjau tokių vat, labai irgi įdomių desertų visokio yra, tai vat, bus galima kažką tai pagaminti.
Ma ir visokia ir piragai žiūriu, ir piragėlė, ir kas tik tai nori, tortai. Tai vat irgi čia kažką tai paeksperimentuosiu. Aš iš jos tai vat ir taip pat pasiėmiau. Ir dar vieną pasiėmiau patarimų knygą namams. Tai šitą, žinokit, tiksliai atsimenu, nes kainavo 2 eurai ir galvoju, va gal visai įdomu. Čia turėtų būti apskritai apie visą namų apyvoką. Visokie patarimai, tai man aš dar net nespėjau nei pradaryti nieko, tai reikės man paskui pavartinėti. Tai va, tai man atrodo visai šiandien neblogai iš tikrųjų radau, bet kaip sakiau, turbūt labiausiai džiaugiuosi, tai dėl šitų keksiukų formelių ir turbūt dėl šitos knygos, nes kaip žinot, pastaruoju metu aš jau visai esu išprotėjusi su savo maisto gaminimo ir ypatingai desertais. Ate, mikro. Atsisveikink su žmonėmis. Ačiū, kad žiūrėjot ir išklausėt jūs tas plepalus šiandien. Ir pasimatysime rytoj. Ane? Katytė, pasakysite? Gerai, šiandien baigiam su mūsų katytėm ir pasimatom rytojaus rytiniame filmuke. Ate.